Pasimokykite šį arpedžio variantą. Kaip matote, užgaunu bosus ir pirmą stygą kartu, tada antrą stygą, trečią, su nykščiu vėl ketvirtą stygą, trečią, antrą, ir vėl su bosu kartu pirmą stygą. Šitam arpedžiu net trys bosai. Vienas, antras. Jie suteikia tam tikrą piešinį. Tai yra keturių ketvirtinių arpedžio, kadangi aštuoni garsai. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Kurie, aišku, bet vienas po kitai, na, aštuoni garsai. Štai naudojamas bet kuriuo dainoj galite panaudoti, kurį yra panaudotas keturių ketvirtinių ritmas. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.